Sveiki, noriu šiandien pasidalinti vieną metodiką, kurią galite naudoti ir tvarkydami namus. Jeigu tikrai negalite apsispręsti, ar tą daiktą palikti, ar išmesti, ar su juo atsisveikinti, tai šitas metodas yra labai geras ir veiksmingas ir jisai duoda tikrąjį atsakymą. Jį galima naudoti plačiai. Aš gavau klausimą dėl tam tikro maisto, ar jį galima. Ar jis tinkamas valgyti, ar netinkamas, ar šitas metodas gali būti naudojamas ir pasirenkant maisto papildus. Mes kartais pagąsdinam žmonės ar apsaugą parduotuvėje, kai pradedame šito metodu rinktis kokį nors maistą arba maisto papildus. O čia užvakar visa mūsų šeimyna stovėjom prie maisto papildų ir rinkomės, kurie tiko mūsų konkrečiai kiekvienam atskirai. Šitas metodas yra naudojamas taikomojo kineziologijoje. Pritaikymas yra labai platus. Jisai duoda atsakymus taip arba ne, rinktis arba nesirinkti, tinka tas kažkas tai mums ar netinka. Tai va, pirmiausia, norint šitą metodą taikyti, organizmas turi būti pakankamai prisipildęs vandens. Viso metodo yra esmė, kad mes turime stovėti atsisukę į šiaurę, turime susirasti, kur mūsų namuose yra šiaurė. Ir atsisukus priekiu į šiaurę, turime užduoti klausimą. Pirmiausia, turim patikrinti organizmas pilnas vandens, tais klausimais, kuriuos žinome mes teisingus atsakymus. Paprasčiausias gali būti taip ir ne. Esmė metodo yra ta, kad jeigu mes sakome taip, jeigu yra teigiamas atsakymas, kūnas turi šiek tiek palinkti į priekį. Jeigu atsakymas yra ne, kūnas palinksta atgal. Taigi, pirmiausia, mes pasitikrinam, ar mūsų organizme yra pakankamai vandens, sakydami tiesiog teiginį taip. Netgi tų teiginių vėliau garsiai sakyti ir nereikia, bet aš dabar pasakysiu dėl to, kad jūs žinotumėt, ką aš turiu omeny ir dėl ko mano kūnas linksta į vieną ar į kitą pusę. Taigi, aš dabar tikrinu, ar mano kūnas yra pakankamai pilnas vandens. Reikia užsimerkti, traukti giliai oro, iškvėpti ir laukti, ką kūnas darys, ištarusi tą teiginį. Bandom. Taip. Mano kūnas virsta, aš nieko nedarau. Tuo prasme, aš negaliu nieko daryti. Va čia ir yra visa esmė. Mes turim pilnai atsipalaiduoti ir leisti kūnui pačiam atsakyti šitą klausimą. Toliau bandau su klausimu ne. Ne. Reiškia, mano kūnas yra pakankamai prisipildęs vandens. Galima tiesiog teiginius teikti, aš esu, mano vardas Gedrimė, taip, mano vardas kokia nors Barbora bus ne, reiškia, kūnas virs atgal. Pabandom dar su tokiu klausimu. Mano vardas Gedrimė. Mano vardas Barbora. Ne. Viskas aišku. Mano kūnas yra prisipildęs vandens. Viskas. Toliau jūsų interpretacijos. Imate bet kurį tai daiktą, kurį tikrinate, ar jis jums tinka ar ne. Veido valiklis. Taip, aš pasiimu šitą daiktą, šito veido valiklį, prisidedu prie saulės rezginio maždaug tam aukštyje. Užsimerk ir nieko sakyti nereikia. Jeigu kūnas virs į priekį, reiškia, jisai man tinka šitas veido valiklis. Taip. Taip, lateksinės pirštinės. Ar jos man tinka, aš jas galiu naudoti ar ne? Bandom. Atgal, netinka. Man šitos pirštinės naudoti netinka. Gali sukelti galbūt alergiją, aš nežinau kodėl, bet jos man netinka. Tai va, esmę supratote. Pirmiausiai pasitikrinate, ar organizmas pakankamai prisipildęs vandens. Taip, ne. Visai keis klausimais, taip ne, mano vardas, ar aš esu vyras, aš esu moteris, tuos klausimus, kuriuos žinote, taip, atsakymus. Ir tada imate tą daiktą, kuris jums reikalingas patikrinti, testuoti ir vėlgi lygiai taip pat atsistojate, laikote tą daiktą ir bandote. Lygiai taip pat galite pasirinkti savo maistą, galite pasitikrinti, ar tuo metu jūs alkanas, ar tik tai jums reikia vandens, žodžiu, labai įvairių. Pritaikymas yra labai platus, bet taikotės dėl savęs, jūs negalite tikrinti klausimą užduoti, ar, nežinau,
ar mano vaikas mokykloje, ne, tai mes negalim šito užduoti klausimų. Čia yra vis pilnai susiję su mūsų kūnu. Mūsų kūnas turi žino visus atsakymus, o kai mes atsisukime į šiaurės polių, čia suveikia magnetiniai laukai ir kai gauname teigiamą atsakymą, mes virstam link šiaurinio polius, kai mes neigiamas atsakymas, mes tolstam nuo šiaurinio polio. Žodžiu, čia visur, čia yra fizika, čia yra vanduo ir informacija, kurią kūnas visą turi. O mes, kadangi kūno labai išmokę neklausyti, arba kaip pasakyti, mes jo neklausom, tai rezultate ir nežinom tų atsakymų. Tai va, labai paprastas, plačiai pritaikomas ir labai rekomenduoju tvarkantis namus lygiai taip pat naudoti šitą metodą. Ačiū šiandien, iki pasimatymo ir gero tvarkymosi, iki ate.